Sveikinusi su jumis iš Sarajevo. Pažiūrėkite, kiek balandžių čia. Juos maitina žmonės. Juos labai myli. Kokia krūva balandžių. Retai kur tai pamatysi. Apsistojęs esu visai netoli senamiesčio. Čia yra garsusis kažkoks fontanas. Mečetė yra, kuri mane ryte prikėlė 5 ryto. Ir šis nuostabus miestas man iš karto patinka. Noriu pasivaikščioti po jį ir papasakoti jums jo trumpą istoriją. 15 amžiuje Sarajevas buvo okupuotas Osmanų imperijos. Okupacijoje išbuvo 400 metų. Sumušus turkus, vėliau iš karto okupavo Austrijos-Vengrijos imperiją. Ir taip išbuvo iki Pirmo pasaulinio karo. Štai ir krikščionių šventovė, ir prie įėjimo yra popiežiaus paminklas. Popiežius Sarajeve lankėsi net 2 kartus. Po Pirmojo pasaulinio karo Bosnija tampa Jugoslavijos dalimi. 1991 metais Bosnija ir Hercegovina paskelbė savo nepriklausomybę. Prasideda 4 metus trukantis pilietinis karas. Pirmasis pasaulinis karas, galima sakyti, prasidėjo čia Sarajeve. 1914 metais į Sarajevą atvyksta Austrijos-Vengrijos įpėdinis erhercogas Ferdinandas. Deja, jo čia laukia žudikai. Šiuo nužudymu ir prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Austrija, Vengrija iš karto pareiškė ultimatumą Serbijai. Serbijai atsakius užpuolė Serbiją. Tada Serbijai pagalba atėjo Rusija. Austrijai, Vengrijai į pagalbą atėjo Vokietija. Ir tai prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Užpuolikai nužudė Ferdinandą, bandė pabėgti. Vienas iš jų bandė nušokti nuo šio tilto, ant kurio dabar esu. Tai labai senas, žinomas tiltas, vadinamas Lotynų tiltu. Deja, čia upėje visiškai negilis, jis nukrito ir jam nieko nesitiko ir bandė perkasti dar cianido kapsulę, kuri nesuveikė. Visi 6 pasikėsinimo dalyviai buvo suimti. Pagrindinis iš jų Gavrilas Principas, kuris ir nušovė Ferdinandą ir jo žmoną Sofiją. Taip pat bandė nusižudyti, bet buvo suimtas. Aš dabar esu toje vietoje, kur ir nušovė Ferdinandą. Jisai atvyko iš tos pusės. Ir štai čia turėjo sukti mašina posūkį. Ir yra parodyta netgi, kur stovėjo Gavrilas Principas, štai jis čia šioje vietoje stovėjo. Pėda jo tai kaip mano, kaip tik atitinka. Nu, gal šiek tiek mažesnė. Ir mašina važiuoja čia ir jis paleidžia šūvius Ferdinandui. Kaklą peršauna, Sofijai pilvą. Abudu miršta. Kartais būna pastatytas ir automobilis toks, kokiu važiavo erhercogas, bet šiuo metu jo nėra. Ir yra nuotraukos išdidintos to automobilio. Pataikė jam iš karto. Kaip sakė Šveikas, nebuvo neįmanoma pataikyti jį, nes jis buvo labai storas. Bet tai privedė pasaulį prie tragedijos. Keltuvai į kalnus, pasikelsiu ir aš, pažiūrėsiu į Sarajevą iš viršaus ir ne tik. Noriu pamatyti buvusios olimpiados įrenginius. 84 metais Sarajeve vyko žiemos olimpiada. Pažiūrėsime, kas iš tų įrenginių yra išlikę. Sušilau, kol įlipau į kalną iki šio keltuvo. Bilietai nėra pigus. Pritaikyta viskas jau turistam. Kainuoja pirmyn ir atgal 40 jų pinigų, tai apie kažkas gal 20 eurų. Pažiūrėsiu į Sarajevą iš viršaus. Gražus miestas tarp kalnų.
Keliamės virš žmonių namų stogų, kaip kurie taip prakiurė jau stogai apleisti. Ir kilsim aukštai į tą vietą, kur vyko žiemos olimpiada. Žmonių ne per daugiausia, aš vienas visame keltuve šitam. Ir mačiau ir kituose po vieną, po du. Štai koks Sarajevas. Sunku patikėti, kad toks didelis miestas buvo 4 metus blokadoje, apsuptas serbų pajėgų armijos. Didelis aukštis, jau apie 10 minučių keliuose maždaug. Ir jau neužilgo bus finišas. Sveiki atvykę į olimpinį miestelį, kaimelį. Šiais metais 40 metų, kaip vyko olimpiada. Galima tik įsivaizduoti prieš 40 metų, kaip čia virė gyvenimas per olimpiadą, nes priėjau vieną iš trasų ir bus turbūt Rogučių trasa. Manau, kad taip įsibėgėdavo, kada rogutės dviese ar keturiese stumdavo ir visi sušokdavo jas. Čia ta trasa, kada bėga ir jau nuo kalniuko visi sulipa į tos rogutės ir pirmin. Kur šalia yra trasa, turbūt jau tų rogučių, kur vienas tik tais su jomis. Aš nelabai žinau apie šitas sporto šakas, kaip tiksliai įvardyti, bet tiesiog jūs žinot, apie ką kalbu. Tai jau vienas, kai dar rankom vis atsistumė ir į tą trasą tenais. Karas sudavė stiprų smūgį Bosnijos ir Hercegovinos ekonomikai. Apie 80% šalies įmonių buvo sunaikinta, buvo sunaikinti visi keliai, buvo sunaikintas visiškai visas geležinkelis. Didžiausias regiono miestas Sarajevas dėl savo daugiaetniškumo, vadintas Europos Jeruzalė, buvo apsuptas serbų kariuomenės. Šiuose vietose, kur sunaikintas šitas olimpinis visas kompleksas, buvo serbų pajėgos. Labai gerai jų matėsi Sarajevas iš aukštai. Snaiperiai buvo įsitaisę tam tikrose vietose ir ištisai apšaudydavo. Žmonės gyveno pragare 4 metus. Rogutės leidžiasi. Greitis didžiulis. 350 000 Sarajevo žmonių buvo atskirti nuo išorinio pasaulio. Jie galėjo susisiekti tik tais siauru tuneliu, kuris vėliau buvo iškastas Bosnijos pajėgų iki oro uosto. Oro uostą kontroliavo jungtinių tautų pajėgos ir šiek tiek galėdavo per tą tunelį atsigabenti maisto, kuro, šaudmenų ir kitų svarbių daiktų. Štai kaip dar viena trasa yra. Ir čia kažkaip tai susijungimas.
kažkokia kita trasa. Viskas yra, kur betonas yra išlikę. Lipu dabar į viršų. Šita Rogučių trasa, jau kita trasa. Ta leidžiasi labai žemai, paskui man labai daug reikės iki keltuvo lipti. Noriu surasti dar kitokių įrenginių likusių nuo olimpiados. Jų yra ir daugiau, ir yra tas vadinamas viešbutis sportininkų, kuris yra visiškai apleistas. Jame nieko nėra, tik griuvėsiai. Bet jis tolokai nuo čia. Jau kas su automobiliu, tai gali ten nuvažiuoti. Įdomu būtų po jį pavaikščioti. Didelis viešbutis visiškai buvo sugadintas. Per visą laiką nuo artilerijos ir snaiperių ugnies bei ligų žuvo ne mažiau kaip 10 000 Sarajevo gyventojų, taikių gyventojų. Pusė miesto pastatų buvo sugriauta. Pinigai apsuptame Sarajeve tapo niekuo. Prasidėjo mainai. Moterys atsiduodavo už konservų dėžutę. Apie tai sunku kalbėti, tačiau tos moterys jau buvo praradę viltį. Reikėdavo savo vaikus kažkaip tai išmaitinti. Ginklai, šaudmenys, žvakės, žiebtuvėliai, antibiotikai, benzinas, akumuliatoriai, maistas. Dėl jų visi kovojo kaip žvėrys. Tokioje situacijoje kai kurie žmonės tampa pabaisomis. Tai buvo pasišlikštėtina. Jėga buvo kiekybėje. Jei tu vienas, tai tik laiko klausimas, kada tave apiplėš ar nužudys. Gaujos po 10, po 15 žmonių šlaistydavosi visur. Išgyventi vienas negalėjai. Išgyvenimas priklausė nuo to, kaip gerai pasirinksi patikimus draugus, kiek bus vieninga ir pasiruošusi tavo šeima. Žinote, yra toks pasakymas, kas mus skiria nuo civilizacijos. Nes atrodo, civilizacija ne taip paprasta sugriauti. Viskas veikia kuo puikiausia, socialinės paslaugos, tiekiamas maistas, vanduo. Apsaugą mes turime, kad niekas mūsų neužpultų. Nuo gaisro apsaugą, nuo užpuolikų. Bet mus nuo civilizacijos skiria tik 3 dienos bado. Jeigu mes negautume 3 dienas maisto, o jo neturėtume atsargų, mūsų civilizacija pasibaigtų. Eitume pas kaimynus jo ieškoti, eitume pas kitus jo ieškoti, kiti pas mus ateitų. Mes privalėtume ginti save, savo šeimą, kad kiti mūsų neužmuštų, neatimtų iš mūsų atsargų. Štai kas mus skiria. Štai dėl ko Sarajeve vyko plėšimai, buvo gaujos, burdavosi žmonės, moterys buvo pasirengusios irgi viskam, kad tik išgyventi. Tai baisu. Europa viską matė, tai Europos vidurys. 91 metai, 92, 96 metai, nekokie viduramžiai. Ir niekas nieko nedarė. Nieko. 4 metus. Leningrado blokada vyko trumpesnį laiką negu Sarajevo. Kaip galima buvo nieko nepadaryti? Kur buvo NATO? Kur buvo jungtinių tautų pajėgos? Kontroliavo oro uostą tik tais. Tai tas pats kas nieko. Nesuvokiamas dalykas. Kaip ir Mariupolis buvo paliktas tiesiog sunaikinimui. Taip prieš tai buvo Sarajevas ir taip dar kartosis ir kartosis ir kartosis. Daug tų pastatų apleistų yra, visokių buvusių sporto kompleksų, bet jie labai įsimėtė po visur, po šį mišką. Kalnai dideli, tai sunku vaikščioti, jau reikia transporto priemonės. Ką pagrindą pamačiau,
leidžiuosi atgal į Sarajevą, ten dar yra įdomios istorijos. Prasidėjo lietus, leidžiuosi dabar jau žemyn į Sarajevą. Sarajevo net nematyti, rūkas. Bet dėl jūsų, brangūs žiūrovai, aš užbaigsiu šį video, nesvarbu, kad lietus. Sarajevo istorija labai įdomi, tuo tarpu jūs galite paspausti, kad jums patinka, ar net užeiti į mano Contribui ir būsiu labai dėkingas jums už tai. Pagrindinė gatvė Sarajevo senamiesčio. Pamačiau įdomų vaizdą, pažiūrėkit. 3 kačiukais. Nu. Katinai ir tie nuo lietaus pasislėpė, o aš vaikštau per lietų. Gražu, labai gražu. Ar žinote, kas yra Sarajevo rožė? Tai toks neįprastas dalykas. Nėra tai gyva gėlė, bet Sarajeve tų rožių yra apie 200. Kada Sarajevas buvo apšaudomas ir nukritę sviediniai, betone išmušdavo labai įdomią formą. Žmonės pastebėjo, kad ta forma labai panaši į rožę. Tada gyventojai užpylė tai raudonais dažais ir tai tapo kaip tos vietos, kur išmušdavo tie būtent sviediniai, nors man sviediniai nepatinka, ta žodis sviediniai tai kaip kamuoliai, čia vaikai žaidžia sviediniu, reikia sakyti žudimo šoviniai. Taigi jie nukritę, tie šoviniai pramušdavo tokias įdomias skylės betone ir kur žuvo žmonės, bent jau 3 žmonės mažiausia, o yra kur ir virš 60 žmonių žuvė, tai yra pažymėta visame mieste apie 200 tų rožių. Ir štai, kada krisdavo ir visur prasimušdavo taip pat tokie kaip būtų rožės lapai, žiedai. Matosi, šioje vietoje prie pat bažnyčios nukritęs buvo šovinys, pramuša betoną. Yra daug šitų rožių mieste. Nueisiu prie tokių pagrindinių, kurios yra, kur užmušė tiesiog visiškai nekaltus žmonės ir tų žmonių buvo daug toje vietoje. Markalė miesto turgus, senas turgus, žmonės įpratę į jį ateiti, apsipirkinėti. Tiesiog tu vaikštai ir nieko neįtari, taip kaip ir aš va dabar. Ir šiame turguje yra nukritę viena kulka iš minosvaidžio, kuri iš karto užmušė 68 žmonės, labai daug sužeidė. Po kiek laiko, kitais metais, vėl jis buvo apšaudomas ir tada jau žuvo 45 žmonės. Atsakomybės serbai vengė, bet tai aišku, iš kur čia atskrisdavo tie tos minosvaidžio kulkos. Ir dabar aš vaikštau po jį ir ieškau tų vietų, tų rožių, į kurias pataikė būtent tos kulkos. Viena iš jų yra prie pat įėjimo. Matosi gana taip tragiškai, netgi matosi tos kulkos dalis. Įdėta. Kitur yra padaryta, kad stiklu padengia, kad geriau išsilaikytų. Štai šioje vietoje kulka nukrito ir aplinkui žmonės žuvo, kas čia buvo. Ir yra jų pavardė surašyta. Ir atminimo lenta tokia. Ateini apsipirkti ir nežinai, ar pareisi namo. Štai čia, kur dabar yra Revoliucijos kavinė, anksčiau buvo duonos parduotuvė. Per miesto apsuptį žmonės į čia ateidavo, kad galėtų pasimti savo duonos davinį. Ir buvo žmonių eilė, žmonės laukė duonos, norėjo parnešti savo šeimai valgyti, savo pasimti. Ir atskrido minosvaidžio kulka. Trenkė į tą žmonių minę ir užmušė 20 žmonių.
ta vieta, į kur atsitrenkė. Tai būtent tai pati baisiausia rožė šioje vietoje, nes žmonės laukė duonos kepaliuko, o sulaukė mirties. Labai baisi tragedija, labai tokios baisios istorijos. Kaip kurie man rašo komentaruose, sako, ko tu taip kartais rėki, pasakodamas kažką sakai, bet aš negaliu kitaip, man veržiasi emocija. Negalima ramiai sakyti, mes apgailestaujame, kad taip įvyko. Dabar visa Europa taip šneka ir niekas nesikeičia. Nebeliko, kas garsiai šauktų, turėtų šaukt garsiai. Olimpiados buvęs logotipas, jų čia daug kur yra ir netgi pardavinėjami suvenyrai susiję su olimpiada. Matėte turbūt kadrus iš Mariupolio, kada žmonės mirusius laidodavo tiesiog užkasa mieste prie namo ar kažkur tai prie gatvės, nes nebuvo kur kitur palaidoti. Tai tas pats buvo ir Sarajeve. Tiesiog kur buvo vietos, ten iškasdavo ir palaidoja tada. Tai išlikę tokie antkapiai, miesto valdžia jų nenaikina, nes realiai čia yra užkasti žmonės. Šalia yra mečetė, tai gal tiesiog taip palaidoti žmonės mieste. Nors bendrai per karą, 95 metai, 95 tiesiog musulmonų bendruomenės, koks padarytas atsigerti vandeniu. Ai, čia kojom apsiprausti turbūt prieš einant į tą šventovę. Reikia dar susigaudyti, man daug kas yra nauja, tai ne iš karto suprantu, kas kam skirta. Noriu nueiti į vieną tokią alėją. Žmonės ją praminė snaiperių alėją. Kodėl būtent? Todėl, kad ta gatve žmonės tiesiog bėgdavo, o snaiperiai šaudydavo. Reikėdavo žmonėms praeiti tą gatvę, kad papulti prie tilto, kad pereiti į kitą miesto vietą. Ir būtent prie tos alėjos buvo įsikūręs viešbutis, jame buvo apsistoję daug žurnalistų. Ir jie viską filmuodavo. Ir yra labai daug kadrų išlikę, daug filmuotos medžiagos, kai žmonės bėga ir juos pašauna, nukrenta arba apšaudo. Tai žmonės ten nevaikščiodavo, jie bėgdavo visada. Priėjau šalies parlamentą. Šis pastatas labai stipriai nukentėjęs tuo metu. Netgi tramvajai būdavo pamušti šioje vietoje. Pastatas degė parlamento. Buvo daug kartų jį pataikyta, apšaudomas buvo. Ir vaikščiojant po miestą galima aptikti daug pastatų, kurie buvo apšaudyti ir puikiai matosi kulkų žymės. Ne visi pastatai yra atnaujinti, ne visi turbūt gali sau leisti naują tinką pakeisti. Viena iš tokių žinomų istorijų
kurios išgarsėjo visame pasaulyje, tai būtent dėl šio tilto jis dabar pavadintas Romeo ir Džiuljetos tiltu. Buvo taip, kad pora bandė pereiti šį tiltą, prabėgti juo nuo snaiperių alėjos į kitą pusę. Vyras buvo katalikas, o jo mergina musulmonė. Vidury tilto vyras buvo pašautas, mirė vietoje, pašovė ir jo draugė musulmonė. Jinai bandė iki jo dašliaužti, jinai dašliaužė iki jo, bet po kelių minučių mirė. Visą tai nufilmavo žurnalistai. Jiem dabar šioje vietoje, kur mirė, abudu skirtas atminimo lenta tokia skirta. 92 metai ir Suada Bilberovič ir taip pat Olga Sučič. Dėl šios istorijos vėliau buvo filmas sukurtas apie tai. Iš tikrųjų, aš nesu matęs dar to filmo, bet dabar, kada žinau šią istoriją, tai tikrai norėsis man tą filmą pamatyti. Dieve, kaip kraupu tos visokios istorijos. Man būna irgi rašo, ko tu vien kažkokį negatyvą, ko tu paskui maudaisi negatyvę. Aš esu šiaip pozityvus žmogus, žiūrau į pasaulį šviesiomis akimis į ateitį, matau ateitį. Bet kada tu lankaisi tokiose vietose, tu negali nutylėti, manęs nedomina vien tik tais apgaulingas fasadas miesto, kurį nuėjęs į senamiestį matai, kaip viskas gražu, kaip viskas išpuošta. Mane domina žmonių istorijos, miesto istorija, dėl ko jie nukentėjo, kas atsitiko. Nes aš nenoriu gyventi apgaulingame pasaulyje, noriu matyti realybę, kokia yra. Ir kaipgi dėl viso šio siaubo, kurį patyrė miestas, jungtinės tautos, pasaulinė organizacija, kaipgi sureagavo. O štai kaip, va taip. Tai yra konservai. Jie parūpino konservų, kurie buvo pasibaigę prieš 20 metų galiojimo laikas. Iš Vietnamo laikų dar sarkastiškas yra miesto pastatytas paminklas į tai, į tarptautinės bendruomenės atsaką, tai kas dėjosi šiame mieste. Ką jie galėjo daugiausia padaryti, tai konservų, ypač kiaulienos konservų musulmonų bendruomeniai. Tiesiog toks pasaulis, ane? Ar pasaulis geras, tik žmonės blogi. Ir pabaigai prieš atsisveikinant noriu jums parodyti tokią vaikų žaidimo aikštelę įdomią. Pažiūrėkite, gali čia vaikai žaisti. Karinės technikos yra. Turbūt šis tankas nežinia, kurių laikų. Prieš karinės, prieš antro pasaulinio karą gal dar. Yra šarvuotas traukinys netgi. O traukinio šarvuoto nesu niekada matęs. Galima va į mašiną įlipti, pažaisti vaikams. Šalia yra ir čiuožyklos. Vaikučiai gali pasimėgauti, štai, pasisupti ant supinių ir tuo pačiu pažaisti su karinė technika. Šarvuotas traukinys, įdomu. Na ir dar patranka yra. Tai toks tas Sarajevas. Miestas labai įdomus, labai kontrastingas. Tiesiog nustebino mane gerąja prasme. Istorija jo sunki yra, bet miestas tiesiog nuostabus. Netgi vaikščiodamas pamačiau tokį dalyką, ko jau seniai nesu matęs. Dulkių siurblių taisyklą. Atrodo, kas gali nešti dulkių siurblius taisyti. Nu, Sarajeve yra. Žmonės dar vertina daiktus, taiso juos, nekeičia iš karto naujais. Tai tiek šiam kartui, atsisveikinu su jumis. Ačiū, kad jūs žiūrite,
kad spaudžiate, patinka, komentuojate. Visą tai labai vertinu. Ir likite sveiki iki sekančio karto. Ate. Ko katinėlis nori? Parduotuvė apsipirks?